Reikia žiūrovų pritraukėt, iš kart kokie aplodismentai prasidėjo. Labas, draugų daugėja. Kaip jūs? Oi, saulė dingo, iš karto nuotaika pas visus atsirado, pakilo, jėgų daugiau. Na ir kadangi jau šiek tiek pritemo ir jūsų daugiau yra, pats laikas tikriausiai šią sceną pakviesti garbingiausius festivalio svečius. Tai yra festivalio garbės pirmininkas Erlandas Galagus, festivalio mama Elena Čekienė, na ir vieni geriausių mūsų draugų, jau ryšys užsimezgęs, kaip tik šiame švenčiam šimtmetį diplomatinių santykių Jungtinių Amerikos valstijų ambasadorius Robertas Gilchristas. Kiekvieną kartą, kai scenai yra garbus svečiai, labai norės jas išprovokuoti šokiai arba dainai, bet sakė, kol kas paruošė tik tai kalbą. Nežinau, kas drąsiausias pradėti. Meras, kaip šeimininkas, prašau tada. Na, jei meras drąsiausias, tai meras ir pradės. Labas vakaras, visaginiečiai. Labas vakaras, miesto svečiai. Labas vakaras, visi kantri muzikos gerbėjai. Tikiuosi, kad pas mus Visagine, nesikuklindamas, pasakysiu, geriausioje savivaldybėje mūsų Lietuvos, jums visiems viskas gerai. Taigi, noriu pasveikinti visus su 29-uoju jau mūsų country festivaliu. Labai tikiuosi, kad šis festivalis bus jums įsimintinas ir labai tikiuosi, kad kitais metais švesime jubiliejinį 30-ą country festivalį kartu ir dar didesnėje kompanijoje. Taigi, sveikinu visus su country festivaliu ir linkiu visiems geros nuotaikos, puikių įspūdžių ir malonaus pasibuvimo. Labas vakaras. Žinot, žiūriu į jūs ir galvoju, kad susirinko mano didelė, labai didelė šeima. Nes beveik visus jūs matau kasmet. Ypač šituos priekyje stovinčius. Jie, žinau, atvyko iš toli. Bet yra čia ir visaginiečių, kurie vis dar 29 kartą vis ateina ir ateina į Visagino country festivalį. Ačiū jums. O aš visų organizatorių vardu noriu tik pasakyti, kad labai stengiamės. Labai ieškojom įdomių, gerų grupių, nes festivalis skirtas country muzikai. Tad linkiu visiems džiaugtis kantria, karšta vasaros pabaiga, džiaugtis country muzika, šokti, kas nemokate nors kartą pabandyti country linijinių šokių žingsnelius. Ir visiems, visiems labai geros nuotaikos. Juhu! Renutė, palauk, tavęs taip lengvai nesinori paleisti, kadangi jau šiandien trečią kartą ar ketvirtą kartuojam, kad 29-as, nori, nenori, mintis keliauja toliau ir bandai įsivaizduot, kaip atrodys 30-as. Kadangi meras tiką pasakė, Visagino savivaldybė yra geriausia savivaldybė Lietuvoje, o Visagino savivaldybė yra geriausias Visagino country festivalio draugas, tad aš labai tikiuosi, kad mūsų bendrom jėgom, merė, taip, mes padarysime, kad 30-as būtų. Ir nesvarbu, galvoju, pamena 2000-aisiais, kokia liūtis buvo. Ir neišsigando, neišbėgiojo žmonės. Reiškia, Visagino country festivalis yra pasiryžęs ir stiprus visokiem išbandymam. Taigi, nei pūga, nei sniegas, nei lietus, nei vėjas negali padaryti nieko. Ir Visagino country 30-as festivalis, aš tikrai tikiu, kad bus. Suprantu, kad planuoti reikia jau ne savaitgalį, o savaitę laiko. Atvažiuoti anksčiau ir vėliau išvažiuoti. Na, dabar kviečiam taip, gerbiamą ambasadorius Lietuvoje, Robertas Gilchrist.
Howdy, Visaginas! It is a pleasure for me to be here once again, Mr. Mayor. Thank you for welcoming me to your beautiful city and presenting me with the most beautiful weather I could ever imagine. For those of you who haven't been to a little bit of America over here, over in the corner, you can eat a s'more. You can get your picture taken with your cowboy hats on, and you can ride and get kicked off our mechanical bull. Tikėtinai malonu būti čia su jumis. Šiandien stabė diena, puikus oras. Ačiū merui, kuris taip gražiai priėmė ir mus, ir festivalį. Ir jeigu dar neapsilankėte, ten yra kampe nedidelė Amerika, nedidelis gabalėlis Amerikos, kur galite paragauti amerikos saldumyno smors, nusifotografuoti su kaubojaus skrybėle, arba išbandyti savo jėgas ant mechaninio buliaus. And once again, I'd like us all to give a big hand to this lady, to Elena Chekiene. She has been organizing this event every year for 29 years. Ir labai norėčiau padėkoti Elenai, kuri organizuoja šitą festivalį jau 29 metus. Jau padėkom ir paplom, bet man atrodo negana Elenai padėkų, ar ne? But what's even more amazing is she's only 32 years old. She was a very talented three-year-old. Tačiau ji yra tik 32 metų ir tai reiškia, kad ji buvo labai talentinga 3 metų mergaitė, kai pradėjo šį festivalį. But I'm also here this evening to introduce an American act. He's here all the way from Richmond, Virginia, the great state of Virginia. Ir norėčiau jums pristatyti amerikiečių atlikėją, kuris čia atvyko iš Virginijos valstijos. His name is Danny Kenzie. Danny Kenzie. And he has promised me that he will start with a song from the late, the great Johnny Cash. Ir jis man užkulėsite, kai kalbėjom, pažadėjo, kad pradės savo pasirodymą nuo Johnny Cash dainos, kurią aš pasakiau, kad ji man patinka. So it's great to see you all here this evening, Visaginas, and let's hear some Johnny Cash from Danny. Thanks so much. Malonu jūs visus matyti Visagine čia šiandien, na ir laukime tos dainos pažadėtos. Ačiū, ačiū gerbėjams svečiams, už šiltą gerą žodį, įsitaisykit patogį ir norim matyti šį vakarą iššokančius. Kenzie singlai populiarūs Jungtinėse valstijose. Neon Glue iš karto tapo tarp Music Row Breakout Chat 100 geriausių singlų. Antrojo disko Radio Back daina pateko tarp populiariausių 60 Music Row Breakout Chat ir Traction True Indie Chat tarp 20 geriausių. Dėl ir toliau kūrė dainas, kurios nuolat patenka tarp geriausių dainų įvairiose čatuose. Kas dar gali lipti ant scenos ir groti 4 valandas iš eilės ir taip kiekvieną vakarą? Žinoma, tik Danny Kenzie. Jis yra vienas užimčiausių ir darbščiausių country muzikos vaikinų. Ir jo pasirodymai tai tikrai įrodo. Koncertavęs tokiuose skambiuose renginiuose kaip Karolinos country muzikos festivalis, ir K95 country festivalis. Danny nėra svetimas publikai. Jis grojo su gausybe country muzikos žvaigždžių. Jis kaip dainų kūrėjas buvo apdovanotas The Billboard Song Contest, The Great American Songwriting Contest ir The International Songwriting Contest konkursuose. Jose jis laimėjo apdovanojimą už Modern Country Rising Star. Tad į sceną kviečia Danny Kenzie! Blowing, I hate my head and cry.
said, I've lived that long, so listen, blow my blues and blues.